Kostai, buvai įpratęs kas metus važiuoti rinktinę, dabar buvo tokia ilgoka pertrauka, koks jausmas sugrįžti ir kokie metai tas laikotarpis buvo be rinktinės? Iš tikrųjų, smagu visą laiką sugrįžti rinktinę, visą laiką malonu čia susitikti su komandos draugais, pakalbėti lietuviškai. Ir smagu iš tikrųjų, smagus kolektyvas čia susirinkęs, daug naujų žaidėjų. Nu, tie metai paveikė koroną. Daug su rinktinė buvom ilgai nesusitikę, nesitreniravom. Bet šiaip tai, ką žinau, visai neblogai čia atrodom. Pačiam šiemet pavyko įsitvirtinti pajėgioj Lenkijos lygoj. Ar jautėsi didelis lygių skirtumas išėjęs iš Latvijos, ką jūs į Lenkiją? Iš tikrųjų jautėsi. Labai daug legionierių žaidė Lenkijoje, kadangi limitas legionierių nėra tenais. Tai buvo daug iš Rusijos, iš Suomijos, iš Kanados žaidėjų. Dėl to labai lygis buvo geras Lenkijos aukščiausio lygio. Visą sezoną žengė per pirmų keturių komandų Lenkijoje, bet galiausiai iškrito ketvirtfinalyje. Ko pritrūko? Nežinau, pritrūko turbūt patirties. Ta komanda Krakovas turėjo patyrusius žaidėjus, pasistiprino dar prieš play-offus, tai manau patirties pritrūko laiminti. O kokie planai kitam sezonui, ar yra planas likti? Kol kas planų jokių neturiu, laukiu kol kas pasiūlymo. Grįžtant prie rinktinės, įprastai būdavo vienas jauniausių žaidėjų, tai čia kad labai daug jaunosios kartos atstovų ir pačiam turbūt tenka duoti patarimų rūpinį, koks jausmas? Na, iš tikrųjų, net nesitikėjau, kad būsiu vienas iš vyriausių žaidėjų taip greitai, kad tiek jaunų daug ateis. Bet šiaip, nu, kiek galiu patarimų duodu jauniems, kiek iš savo patirties. Klauso? Na, kaip kas. Kas klauso, kas ne. Šiandien turėjot rungtynės. Taip. Kaip sekėsi varžytis ir koks jautėsi lygis tokio treniruočio pobūdžio rungtynės? Na, labai greitas žaidimas, jaunimas labai užsivedė, daug jėgos žaidimo, tai buvo smagu pažaisti, taip po Lenkijos šiek tiek skyrėsi lygis, kadangi taip galima sakyti be galvos daug kas žaidžia, tai bet šiaip smagu.